Mama tapau 17 metų. Susilaukiau nuostabaus sūnaus, bet dėja išėjo gyvenime tokie vingiai, kad po 3 metų su vyru išsiskyriau ir vaiką auginau viena. Tuo momentu buvo ganėtinai sunku, gyvenimas nedavė auksinio šaukšto, kaip sakau. Teko kraustytis iš vienų būstų į kitas, nes išėjau iš vaikų namų, nuosavo būsto neturėjau. Po pirmų skyrybų susiradau antrą gyvenimo partnerį, su juo susilaukėme dar 2 sūnų. Kadangi problemą savyje atradau kiek vėliau, kai kritau į alkoholio liūną ir prisidariau problemų, kurios įvyko iki teisminių procesų ir atsidūrė probacijos skyriuje. Vėliau supratau, kad esu viena. Po šito išbandymo pirmiausia nutariau mesti alkoholį, kuris buvo didžiausia mano gyvenimo kliūtis. Po to pasišalino mano netinkami draugai. Įsiskyriau su vyru ir vaikus nusprendžiau auginti viena pati. Veiklos grupė man pasiūlė dar, kai buvau probacijos skyriuje, pasiūlė dalyvauti, noriai, nes pasakyčiau, kad sutikau, bet pabandžius, pamačiau kitokias veiklas, kitokią žmonės, kitokią aplinką ir taip pritaikiau savo gyvenime, kurį naudoju dabar su šeima, su vaikais ir tuo džiaugiuosi. Šiaip noro didelių, kurie būtų susijęs su materialiais dalykais, nesieju, nes man svarbiausia, kad tai būtų santykis su vaikais, su šeima, su aplinka ir taip, kaip pats jautiesi ir kaip tavo aplinka jaučiasi. Didžiausia atspirtis tai buvo, aišku, vaikai, viską, kai susidėlioji ir tiesiog supranti, kad esi reikalingas dar 3 žmogučiams, kurie yra patys svarbiausi.